Kas yra bibliofilija? Šis graikų kalbos žodis sako, kad tai yra knygų meilė. Kodėl mėgstame knygas? Atsakymas labai paprastas. Knygos turinys mums teikia visokeriopos informacijos. Tai gali būti ir grožinės literatūros kūriniai, kuriuos pradėję skaityti nebegalime sustoti, taip knygos mus įtraukia. Tai gali būti mokomoji ar mokslinė literatūra. Bet domėjimasis tokiomis knygomis dar ne bibliofilija, o jūs dar ne bibliofilas. Tikrąja ta žodžio prasme. Viso labo tik knygų mėgėjas ar aistringas skaitytojas. Tikrąjį bibliofilą nuo knygų mėgėjų ar skaitytojo pirmiausia skiria požiūris į knygą kaip į materialų į daiktą. Bibliofilui knyga tai darni visų knygą sudarančių dėmenų visuma. Tai viršelis, gerai sumaketuotas tekstas, iliustracijos, tinkamai parinktas popierius ir taip toliau. Knygą kūrė ne tik autorius, bet ir knygos dailininkas. Taigi bibliofilui svarbiausia, kad knyga būtų visokeriopai patraukli. Tokias knygas bibliofilai vertina, jas renka, iš jų formuoja savo rinkinius ir kolekcijas, iš tų rinkinių ir kolekcijų savo asmeninę biblioteką. Ar bibliofilija yra mūsų laiko reiškinys? Žinoma, kad ne. Trauka knygai, nežiūrint kokios jį formos, ar kodekso, kaip mes dabar esame įpratę, ar rytinio, ar molio lentelės, egzistavo jau labai seniai. Papiruso rytiniai rinkti jau Egipte, Asirijoje, Babilone. Antikos laikais garsėjo tokios asmeninės bibliotekos, kaip kad valdovo Ptolemajo Aleksandrijoje, kurioje būtų apie 700 tūkstančių rytinių. Viduramžiai knyga itin sakralizavo, o renesansas atvirkščiai ją sudemokratino. Renesanso epocha Lietuvoje iškėlė savoji bibliofilą karalių Žygimantą Augustą. Jo aistra knygoms ir tos aistros rezultatas Vilniaus žemutinės pilies biblioteka turėjusi apie 4-5 tūkstančius knygų. Iš to meto kitų šalių monarchų bibliotekų išsiskiria ne dinastiniu, o atvirkščiai moderniuoju komplektavimo pobūdžiu. Žygimantas Augustas gali būti traktuojamas ir kaip bibliofilas šiandieninė to žodžio prasme. Anot Eugenijų Šogolembiovskio, jis mėgavosi knygomis taip pat, kai buvo įpratęs mėgautis brangenybėmis, moterimis ir žirgais. Kai mastome apie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės bibliofilus ir apskritai bibliofiliją, turėtume atsiminti, kad to meto bibliofiliją geriausia galime pažinti tik iš pačių išlikusių knygų, tai yra matydami to meto bibliofilų knygų meilės rezultatą, senuosius leidinius. Bet visos dabar Lietuvos institucinėse bibliotekose saugomos 15-18 amžiaus bibliotekos ir jų knygos, o jų yra tūkstančiai, yra išskaidytos. Tai yra saugomos ne inkorpore, ne istoriškai susikloščiusiuose kompaktiškuose rinkiniuose, o sustatytos saugyklose pagal visai kitus kriterijus išleidimo amžių, formatą. Tad norint sužinoti, kiek knygų šiuo metu yra išlikusių, tarkime, iš Kosakovskių, Artiškevičių, Lopacinskių, Gorskių, Rionių, Pliaterių ir taip toliau dvarų, o tų dvarų Lietuvoje būta labai daug ir labai įvairių, kiekvieną knygą tenka atpažinti ir tarytum Lego žaidime iš tų identifikuotų leidinių sudėlioti vienos ar kitos dvaro bibliotekos vaizdą. Kaip galima tą padaryti? Ir kas rodo, kad vieno ar kito dvaro savininkai buvo bibliofilai? Pirmiausia, tai knygų nuosavybės ženklai. Turiu galvoje ekslibrisai, super ekslibrisai, rankraštiniai nuosavybės įrašai, lipdės ir kiti knygos ženklai. Knygą reikia įžymėti. Kodėl? Todėl, kad ji ne tik brangi, bet ir brangintina nuosavybė visomis prasmėmis. Knygos nuosavybės ženklai atlieka ir saugojimo funkciją, bet ne tik. Jie rodo bibliotekos savininko angažavimosi būti bibliofilų laipsnį. Antai Nesvyžiaus Radvilų ordinacijos knygos išimėtos kelių variantų ekslibrisais. Jie sukurti žymių to meto dailininkų. Užsisakyti gerą, gražų ekslibrisą tai ir prestižo reikalas. Super ekslibrisai
arba kitaip savininko heraldiniais ženklais odiniuose knygos viršeliuose pažymėtos knygos, rodo finansinį bibliofilo statusą ir nuspėjama tokios asmeninės bibliotekos dydį, nes užsakyti knygryšiui super ekslibrisą dėl kelių knygų tiesiog neapsimokėtų. Taigi, jeigu turime išlikusių knygų su super ekslibrisais, galime teikti, kad tai būta didelės bibliotekos. Bibliofilo meilės knygai laipsnį parodo ir asmeninės bibliotekos katalogo buvimo faktas. Suregistruoti, taigi pažinti savo bibliotekos knygas bibliofilui labai svarbu. Vienokius ar kitokius savo bibliotekų katalogus turėjo daugelis dvarų bibliotekų. Jeigu jie išliko, tai didžiulė pagalba knygos istorikams, rekonstruojant senasias asmeninės bibliotekas. Antai turime išlikusių Lopacinskių giminės Kairėnų dvare sukauptos ir vėliau Sarijos dvarą perkeltos bibliotekos katalogą. Ta biblioteka buvo kaupiama 18 amžiaus antroji pusėje ir 19 pradžia. Kataloge užfiksuota apie 6000 knygų. Biblioteką pradėjo rinkti Lietuvos didysis raštininkas Mikalojus Bernardas Lopacinskis. Vėliau gausino jo palikuonis, o katalogą surašė jau 19 amžiuje Lietuvos sukilėlių vyriausybės, tai yra 1863 metų sukilimo narys Ignotas Dominikas Pranciškus Lopacinskis. Apskritai Kairėnų dvaras 19 amžiaus pirmoje pusėje jį valdant Juozapui ir Dorotėjai Lopacinskiams buvo tapęs fenomenu. Čia veikė teatras, buvo įsteigtas orkestras, statomi spektakliai, sutraukdavę rinktinę Vilniaus meno mėgėjų publiką, čia lankėsi tuo metu Vilniaus įžymybės. Kitas įdomus faktas. Kairėnų dvaro biblioteka turėjo skolinamo leidinių registracijos knygą su skaitytojo parašais ir pastabomis apie grąžinimą. Toji knyga pradėta vesti 1842 ir tęsta iki Pirmojo pasaulinio karo. Joje rasime pasirašiusius tokius Lopacinskio bibliotekos knygų skaitytojus kaip poetas Odinecas, kalbininkas Juozas Čiulda, garsus pijoras, Dembinskis, italų dainininkas ir Vilniaus fotografas Giuseppe Achilas Bonoldis, būsimasis karininkas tuomet dar tik 8 veprius dvaro savininko vadinto Sempleru, sūnus Stanislovas, vat kaip tik pastarėjai du ir dar kiti pasirašosi, jį vėliau tapo 863 metų sukilimo dalyviais ar rėmėjais. Paradoksalu, bet šalia kitų parašų yra ir Drisos karinio viršininko, kuris 863 metų spalio 22 dieną bibliotekoje atliko kratą ir konfiskavo įtartinas knygas parašas. Tik mes nežinome, ar jis skolinasi ką nors dar ir skaityti, ar paprasčiausiai konfiskavo jam rūpimas knygas. Kitas pavyzdys – didžiulį 5 tomų katalogą aprašantį Biržų Tiškevičių ordinacijos bibliotekos knygas, iš viso apie 7000 įrašų, buvo sudaręs žymus istorikas, archeologas Eustachijus Tiškevičius, jau 19 amžiaus viduryje. Bet kaip tik katalogas atskleidžia, kas vertingiausia buvo Biržų ordinacijos bibliotekoje. Čia rasime ir inkunabulų, ir geriausių 17 amžiaus, 18 taip pat, vakarų Europos leidybos pavyzdžių. Katalogai dabar mums parodo, kas tuo mečius dvarų bibliotekų kūrėjus domino labiausiai. Taip tariant, kokios buvo jų kolekcionavimo temos. Antai Pustinios dvare buvo sukomplektuota viena iš samiausių senosios lituanikos kolekcijų. Čia rasime tokias vertingas knygas, kaip kad Jono Radvano Radvilijada ar Paulio Oderborno romanas Didžiojo Maskvos kunigaikščio Ivano Vasiljevičiaus gyvenimas, abi išleistus 16 amžiaus pabaigoje. Motiejaus Mihoviečio veikalus, Aleksandro Gvaninių kronikas, Sarbievijos poezijos knygų ir daugelį kitų. O iš viso Pleterių Pustinios dvaro bibliotekoje, kaip rodo sudaryti katalogai, būta virš 6000 įvairaus turinio knygų.
Kad bibliofilams rūpėjo ir praktiniai asmeninės bibliotekos kūrimo, ir teoriniai bibliofilijos klausimai liudyje išlikęs bibliofilo ir kolekcininko Kazimiero Konstantino Pliaterio rankraštis, pavadintas Veikalas apie knygotyvą arba Traktatas apie knygų pažinimą. Jame remdamasis prancūzų, olandų, vokiečių, 17 amžiaus ar 18 amžiaus spaudos istorikais, Pliateris sukonspektavo informaciją apie knygų spausdinimą, asmeninių bibliotekų komplektavimą, tvarkymą, skirstimą, leidinių retumą. Tai yra Latgalos Pliaterių bibliotekų dvaro palikuoniai. Dvarų bibliotekų katalogai, pačios tų bibliotekų knygos bei vadinamoji prie knyginį medžiagą rodo, kad mūsų krašto bibliofilai buvo integravęsi į Europos kultūrą. Jų bibliotekose būta geriausių vakarų Europos leidybos pavyzdžių. Dvarų kultūros fenomenas bibliotekos inkorporė neišliko, buvo išskaidytos, bet šios parodos dėka kai kurios iš jų yra iš dalies rekonstruotos ir pristatomos parodos žiūrovams. Knygos iš Radvilų, Sapiegų, Chodkevičių, Tiškevičių, Lopacinskių, Pliaterio, Kosakovskių, Oginskių, Hutenčiapskių asmeninių bibliotekų akcentuoja dvarų paveldo ir unikalaus Europos kultūros fenomeno senosios knygos meninę ir kultūrinę vertę. Bendrasis tuo metis Europos kultūros pulsas itin akivaizdžiai atsiskleidžia LDK bibliofilijos pavyzdžiais. Bibliofilija juos paliudyje.